Mauseri, nu nesu aš jau toks didelis gamtos mylėtojas ir jos turtų puoselėtojas, bet šito vietą aš tylėti negaliu. Tai kuri gamtos dalis va taip sujaudino, suvirpino jūsų balso stygas. Mane. Palaukit, taip. Palaukit. Taip. Pamodeliuosiu aš. Taip. Šėrėt matyt po tiltų antytės ir benamis atėmė batoną. Ne, mane labiausiai neramina mūsų didžiausias turtas vanduo. Mūsų visos šitos gelmės ir balos sklydinos vandenio. Ir kad su vandenium šitaip elgtusi taip tokių sarmatlyvų bedieviškų būdų, ne. Tikslinkit, nes nei man, nei žiūrovui neaišku, kur tas vanduo dingsta. Vanduo yra ištaškomas. Ar jums žinoma, kad Daina Bilevičiūtė dalyvaus projekte Šuolis? Ar jūs žinot, per kiek vandens yra ištaškoma per vieną jos šuolį? Ar jūs suprantat, kiek tas vargšas 25 metrų ilgio, 10 metrų gylio baseinas netenka gero švaraus vandens? Ketvirčio netenka vandens gero švaraus. Ir tai tik per repeticijas, per bandymus, o kas bus per kai viskas prasidės? Viskas gi apmokėta. Aš suprantu, kad apmokėta, bet man vis tiek gaila vandenio. Jūs įdėkit į vandenį angliarūkštės, gausis kas, mineralinis. Įdėkit Coca-Cola smiltelių, gausis Coca-Cola. Įdėkit šito myžnių ir apinių, gausis alus. O čia, nuo bokštelio su kupalniku, jie blaikš tik tai šitą vandenį, pyst visus išsitaško, vanduo geras į kanalizaciją ir nėra jo. O kodėl, pavyzdžiui, jūs nekaltinat kitų šuolininkų, Erlicko, Bartaškienės, Orlausko, pavyzdžiui? Erlickas. Erlickas įlipęs į baseiną ir išlips iš baseino ir vandens liks tiek pat, kiek buvo. Erlickas gi vandens negeria. O va tokia moteris kaip šita Bilevičiūtė, tai jai iš viso reiktų šokinėti į okeaną, į Marijanų įdaubą. Ir tai dar neaišku, ar nepasiektų dugno savo šuoliu. Ir dar ten nepakeltų dumblų ir drumzlių, o ten juk ilsis į kapitono Kuko kaulai. Nieko nepakeisi, kas nori, tą šokinėje. Aš skaitau, kad reik pakviesti pagelbą vandens protestuotojus iš Žygaičių. Vat jie tegul ir protestuoja prieš Bilevičiūtės taškymą vandenio.